Po šitų giesmių aš irgi norėčiau pradėti rytą, cituodamas giesmę, kuri labai liečia mano širdį, kuri man labai patinka. Ir jeigu leisit, nedainuosiu, bet tiesiog pacituosiu jums ją. Širdį užlieja nerimo banga, nuotaika keista, pajuntu staiga. Sklaidosi rūkas akise ir kažko nerimsta dvasia, vėl audros siaučia manyje. Vėliai ir vėliai praeitin grįžtu, dužusiu veidrodžiu šukės renku. Kas sužinos, kodėl kenčiu, kas sužinos, ko verkiu, ko vis tolin žvelgiu. Aš pavargau nuo žemiškos aistros, nuo kasdienybės laikinos tuščios. Noriu pamiršti nykės mintis, bėgti pro atvertas duris, ten, kur šaukia viešpatis. Noriu lėkt, noriu kilt, noriu dvasių skrydį aš pajusti. Noriu lėkt, noriu skrist, noriu Dievo glėbyje pabusti. Laukia toliai tolimi, noriu skriet toli toli. Jeigu galvojat, kad čia yra krikščioniška giesmė, tai tik, nežinau, tas tikriausiai kažką pasako apie šiuolaikinės giesmės mūsų, bet čia yra Bavarijos daina, noriu kilt. Aš tai pakeičiau tris žodžius, vietoj saulės glėbėje, sakiau Dievo glėbėje, paukščių skrydį, sakiau dvasių skrydį ir dar vieną kažką pakeičiau. Bet dabar klausimas yra, ar Bavarija dalyvaus sielų festivalyje kitais metais. Situojat, Vilius Tarasovas, ateina ant scenos. Nori lėk, nori kėl. Gerai, bet šita, sakiau, nedainuosiu ir sulaužiu savo. Bet tiesą pasakius, čia ir nebuvo dainavimas, kaip jūs supratot. Čia buvo mykimas. Dabar man Emas davė nurodymą tokį žinutę. Jisai man nurodinėja, sako, neskubėk. Labai greitai nekalbėk, nes liošiu nesisisersti. Nesugebė ne žodžių visų ištarti, bet žiūrėkit, kažkas vakar klausė apie užvakar, kada čia buvo, apie kodėl bažnyčiai taip žmonės meldžiasi kalbų dovanos ir taip nesimeldžia kalbų aiškinimo dovanos. Tai panašu, kad bent vienas žmogus, aš pažįstu, kuris turi tą kalbų aiškinimo dovaną, Lioša, nes jisai, būdamas ukrainietis, verčia iš anglų į lietuvių. Mantvidai, žiūrėk, aš tau mėsiu šitą saldainį, tu nevalgyk pats daug Liošai. Gerai. Pagavau. Ir viskas, kaip sakyt, susiję yra su tarptautiškumu, nes saldainis yra latviškas. Iš saldaus karvutė. Gotinė. Saldai jums. Tik atsargiai valgyk, nes gali plombą ištraukti, jeigu turi. Jeigu nežinai, kaip yra angliškai plomba, tai yra plomb. Taip, taip, aš pasakiau juoką. Gerai, vaikai, juokiasi. Kodėl aš dabar citavau šitą giesmę Viliaus Tarasovo? Čia vis tiek yra kažkas, kas išreiškia tokį žmogišką troškimą ir neramybę, tą chosą, kurį patiria žmogus viduje. Aišku, čia klausimas kyla, kiek norisi kažko parduoti. Tai parduoti, pasakiau, kaip Viktoras Uspaskichas. Parduoti, kiek noris parduoti šitą dainą. Ir kiek iš tikrųjų tai yra tikra. Kas aš toks, kad aš teiščiau, tai neteisiu. Prokurorams paliksim šitą dalyką, bet ne, kad yra ten kažkoks toksai lūkestis, kad tą sielos audrą nuramins kažkas, kas yra viduje. Ir ramybės nėra. Ir kažkodėl, kodėl mus dažnai stabdo kažkas, taip lėkti, kilti, kažkur eiti, veržtis, kur mes norim, tai yra baimės. Aš kalbamės apie drąsą, to pačiu ir apie baimės. Aš bandysiu nesikartoti to, kas buvo skaityta, sakyta prieš tai. Bet baimės mus stabdo. Aš pradėjau po to mąstyti apie konferencijos temą ir galvoti, kokia yra didžiausia baimė, kokią žmonės turi. Ir prisiminiau, kažkada prieš kokius gal 7 metus man teko sekmadieninę mokyklą vesti jauniems paaugliams. Yra dar toks irgi etapas žmonių. Gal buvo vaikai nuo 9, kokių 12, gal 15 metų, aš nebežinau tiksliai, bet kadangi tų vaikų buvo nedaug, tai visi buvo jie sugrupuoti, nors ir pakankamai ženklus amžiaus skirtumas, į vieną krūvą. Kokį 7 jų buvo, nebuvo daug.
Ir aš jų paklausiu, ko jūs labiausiai bijot? Ir kad nenusižiūrėtų vieni nuo kitų, paprašiau užrašyti. Ir visi tie vaikai užrašė tą patį dalyką, mano nuostabai. Visi parašė tą patį. Kaip galvojat, ką? Tėvų? Ne. Mirties. Man buvo sunku suvokti, kaip 9 metų vaikas jau masto apie šitą dalyką, bet jie visi pasakė tą patį. Bijo mirties. Ir iš tiesų, viena iš mūsų didžiausių baimių, tikriausiai nors kartais, kai vykdomi yra sociologiniai tyrimai, sakoma, kad viešo kalbėjimo baimė yra didesnė kai kuriems žmonėm negu mirties baimė. Tai tik parodo tikriausiai, kad jie nieko nesupranta apie mirtį. Bet mirties baimė. Turim šitą dalyką. Dabar klausimas, kodėl mes bijom mirties? Ir vienas iš atsakymų yra tai, kad mes nežinom. Nežinom tiksliai, kas bus. Krikščionys sako, mes žinom. Bet netiksliai. Nėra tiksliai pasakyta, kaip atrodys tas pomirtinis gyvenimas. Mes turim tokius kaip įžvalgas, tarsi prošydą, kažką matom, mums yra bandoma pasakyti žemiškai žodžiais apie dangiškus dalykus. Tai mes iki galo nesuprantam. Bet kai aš sakau, kad mes nežinom, kas bus pomirties, aš sakau ta prasme, kad mes nežinom, nes mes kartais, ne, iki galo netikim ir nepasitikim Dievu, kuris duoda tą amžiną gyvenimą. Ir manis kažkas paklausė per vieną renginį, čia netaip seniai, ar tu bijai mirties? Ne tik manęs klausė, ten kelių žmonių, ten buvo irgi toks kaip ne visai eksperimentas, bet apklausa, sakykime, tokia. Ir aišku, aš kaip krikščionis turėčiau pasakyti, kad aš nebijau aš mirties. Mes kalbėsim apie tai, kodėl. Taip turėčiau pasakyti. Bet jeigu aš esu nuoširdus su savimi ir su to kitu žmogum, aš suprantu, kad nėra visą laiką taip, kad aš visada nebijau mirties. Aš sakau, kaip kada, kaip kokia diena. Būna dienų tokių, kai aš nebijau, atrodo, mirties, bet ta mirtis dar nėra čia atėjus. Jeigu neateitų, būtų prie mano durų, aš nežinau, kaip aš pasielgčiau. Aš galiu sakyti, ką noriu dabar. Atrodo drąsus, kai dar nesu pavojaus akivaizdoj, ar mirties akivaizdoj. Bet kitom dienom aš žinau, kad atrodo, aš bijau tos mirties. O bijau kodėl? Dėl to, kad nesu iki galo tikras. Nesu iki galo tikras Viešpaties gerumu, nors jis yra geras, jis yra mylintis, bet mano tikėjimas yra silpnas. Paulius kvietė suabejoti savim. Ne Viešpačiu mums reikia abejoti, bet savim suabejoti kažkiek. Ir per savimi suabejojimą mes galim kartais pamatyti, ko mums trūksta ir labiau aukti tikėjime. Nes jeigu tu esi visiškai tikras dėl savo tikėjimo, koks tu esi nuostabus tikintysis, tada nebėra kur aukti. Tu jau esi tik Dievas yra gal aukščiau tavęs arba lygiai su tavim. Tai ta baimė kyla iš ne iki galo pasitikėjimo Viešpačiu ir iš nepamatuotos baimės arba netokios baimės, iškreiptos baimės, Dievo kaip tirono baimės. Atsiranda ta mirties baimė. Krikščionis, ne krikščionis, mirties baimė. Ką reiškia? Mirtis. Mirtis reiškia arba visiška nežinomybė, visiškai yra neaišku, kas bus. Ir kai tu nežinai, kas bus, yra labai baisu, nes neįsivaizduoji, kas gali būti. Arba jie galvoja, kad gyvenimas pasibaigs ir tai yra viskas. Ir dėl to yra žiauriai didelį įtampą gyventi. Nes mes savo gyvenimo nėra taip, kad valdom visiškai. Mes neturim daug kontrolės. Kažkiek turim, bet nedaug, iš principo. Gali bet kas atsitikti. Karas, užeiti, lyga, dar kažkokie dalykai. Tokio, kokia net neateina į galvą, nešauna į galvą. Ir tada yra labai didelė įtampa, nes mirtis tiesiog yra viso ko pabaiga. Ir po to yra nebūtis. O kas yra nebūtis, mes net neturim tokio sampratos, kas tai yra. Tai mirties baimė. Dabar kaip su ja tvarkytis tam, kad mes galėtumėm gyventi drąsiai? Ai, dar vienas dalykas galbūt, kad kai kurie žmonės nebijo mirties, bet turėtų bijoti. Dar ir tai būna. Nes jie galvoja, kad su jais viskas jau yra gerai. Jie turi viską išsisprendę, išsivalę savo karmą ar dar kažką, kad ir kas tai būtų. Arba, kad nesvarbu, nei ko jie tiki, nei kaip jie gyvena, vis tiek, pavyzdžiui, Dievas yra mylintis ir dėl to visiems yra iš principo tas pats. Tai kai kurie žmonės turėtų bijoti pagristai mirties, bet jos nebijo. Dėl to, kad netinkamai save įvertina. Savo poziciją pasaulyje. Turi netinkamą žvilgsnį į save, nesveiką žvilgsnį. Nei į aplinkinį pasaulį, nei į Dievą, nei į pomirtinį gyvenimą, nei į save.
Tada, kai aš pradėjau galvoti apie tą mirties baimę ir apie rašto vietas, kurios apie tai kalba, aišku, yra pakankamai pavojinga, taip knybinėti tas rašto vietas ir sakyti, va, čia tas truputį, čia tas truputį. Dėl to aš paskaitysiu tokį ilgesnį gabaliuką ir šiaip pats šnekėsiu savo minčių ne tiek ir daug, aš skaitysiu pakankamai ilgus du tekstus, vieną iš šventojo rašto ir vieną iš ankstyvųjų krikščionių raštų, kurio daugumai iš jūsų tikriausiai nesat skaitę ir nesat net girdėję. Tai manau, kad tai gali būti pravartu ir įdomu, nes man tai tikrai buvo ir pravartu ir įdomu. Tai pirmam laiške korintiečiam, 15 skyriui, kurį pabandysiu aš visą ir perskaityti, į pabaigą yra toksai tekstas, kuris yra citata iš Senojo testamento, kad mirtie, kur tavo geluonis, apaštalas Paulius rašo. Kitaip tariant, čia yra retorinis klausimas. Čia nėra taip, o mirtie, kur tas tavo geluonis, ir jinai miškot geluonis. Bet mirtie, iš principo, tu neturi galios. Kur ta tavo gale? Tos galios tavo nebėra. Nai nieko man negali padaryti, nai nieko negali padaryti tikinčiam žmogui. Tas geluonis, jis yra neveiksmingas. Jis yra užgesintas, jis yra sunaikintas. Bet kaip ir kodėl? Ir kur yra ta krikščioniška viltis, kuri naikina baimę? Tai aš perskaičiu, kaip minėjau, pirmo laiško korintiečiam 15 skyrių visą. Ir galbūt kažkaip tai pakankamai gražiai įsirėmina, nes ir Emas pirmam mokyme irgi citavo iš pirmo laiško korintiečiams. Tai yra tas pats laiškas. Apaštalas Paulius rašo Korinto bažnyčiai. Čia jau yra kulminacija laiško, 15 skyrius, pačioj pradžioj jisai pristato evangeliją. Dabar mes neturim šventam rašte beveik niekur pasakyti, va štai yra evangelija ir va tokia jinai yra. Pavyzdžiui, tu, kad suprastum, kas yra evangelija, tu turi perskaityti, pavyzdžiui, visą evangeliją. Pagal Joną, pagal Luką, pagal Matą, pagal Morkų. Perskaitai ir tada bandai suprasti, kas yra ta evangelija. Bet čia yra viena iš tokių vietų, kur Paulius sako, broliai, aš jums aiškinu evangeliją ir jis perduodu tokią seną krikščionišką tradiciją. Aš ne kartą esu bėjau čia. Persol Čeikerį šitą vietą citavęs. Ir nespecialiai kažkaip ją rinkausi, bet ta mintis nuvedė prie šito skyriaus vėl. Ir aišku, tas mane kažkiek apsaugos, citavimas ir skaitimas šito 15 skyriaus, nes tikslas mūsų vis tiek yra patikėti ir įsitvirtinti evangelijoje. Ir čia mes tai dabar ir skaitysim, kas jinai tokia yra, kaip apaštalas Paulius ją pristato ir kokia yra to pasekmė. Jeigu mes esam įsitvirtinę geroje naujienoje, esam įsitvirtinę Jėzuje, kokia yra viso to pasekmė. Tai pirmas laiškas korintiečiam, 15 skyrius. Broliai, aš aiškinu jums evangeliją, kurią esu jums paskelbęs, kurią priėmėte, kurioje stovite ir kurią būsite išgelbėti, jeigu jos laikotės taip, kaip esu jums paskelbęs. Antraip būtumėte veltui įtikėję. Pirmiausia, aš jums perdaviau, ką esu gavęs būtent. Kristus numirė už mūsų nuodėmes, kaip skelbė raštai. Jis buvo palaidotas ir buvo prikeltas trečią dieną, kaip skelbė raštai. Jis pasirodė Kefui, paskui dvylikai. Vėliau jis pasirodė iš karto daugiau negu 500 brolių, kurių daugumas tebegyvena iki šioliai, o kai kurie yra užmigę. Po to jis pasirodė Jokūbui, paskui visiems apaštalams, o visų paskiausiai, lyg nelaikų gimusiam, pasirodė ir man. Juk aš esu mažiausias iš apaštalų, nevertas vadintis apaštalų, nes esu persekiojęs Dievo bažnyčią. Bet Dievo malonė esu, kas esu, ir man sutiktoji jo malonė neliko bergždžia. Aš daugiau už juos visus esu įdėjęs triūso, žinoma, ne aš, o su manimi esanti Dievo malonė. Taigi ar aš, ar jie, taip mes skelbėme ir taip jūs įtikėjote. Skelbiama apie Kristų, kad jis buvo prikeltas iš numirusių. Tad kaipgi kai kurie iš jūsų sako, jog nesą mirusiųjų prisikėlimo. O jeigu nėra mirusiųjų prisikėlimo, tai ir Kristus nebuvo prikeltas. O jei Kristus nebuvo prikeltas, tai tuščias mūsų skelbimas ir tuščias jūsų tikėjimas. Tuomet mes liekame melagingi Dievo liudytojai, nes liudijame apie Dievo akise, kad jis prikėlės Kristų, kurio jis nėra prikėlęs, jeigu mirusieji negali būti prikelti. Juk jei mirusiai negali būti prikelti, tai ir Kristus nebuvo prikeltas. O jei Kristus nebuvo prikeltas, tai jūsų tikėjimas tuščias ir jūs dar tebesate savo nuodėmėse. Taip pat ir užmigusieji Kristuje yra žuvę. Ir jei vien dėl šio gyvenimo dėjome savo viltis į Kristų, tai mes labiausiai apgailėtini iš visų žmonių.
Bet dabar Kristus tikrai yra prikeltas iš numirusių, kaip užmigusiųjų pirmagimis. Kaip per žmogų atsirado mirtis, taip per žmogų ir mirusiųjų prisikėlimas. Kaip Adome visi miršta, taip Kristuje visi bus atgaivinti. Tačiau kiekvienas pagal savo eilę. Pirma Kristus, po jo priklausantis Kristui, jo ateimo metu. Paskui bus galas, kai jis perduos karalystę Dievui, tėvui, sunaikinęs visas valdžias, galybės ir pajėgas. Jis juk turi karaliauti ir paguldyti po savo kojomis visus priešus. Kai paskutinis priešas bus sunaikinta mirtis. Juk jei jis visą palenkė jam po kojų, kai sakoma, jog visą palenkta, tai savaime suprantama, kad išskyrus tą, kuris jam visą palenkė. Kai jam bus visą palenkta, tuomet ir pats sūnus nusilenks tam, kuris buvo viską jam palenkęs, kad Dievas būtų viskas visame kame. Antra vertus, ką tikisi laimėti tie, kurie krikštiesi vietoj mirusiųjų? Jei iš viso mirusiai nebus prikelti, tai kamgi jie krikštiesi už juos? O kodėl ir mes kas valandą nevengiame pavojų? Prisiekiu savo pasididžiavimu jumis, broliai, mūsų viešpatyje Kristuje Jėzuje, jog aš kasdien mirštu. Jei aš grinai kaip žmogus kovojau Efeze su laukiniais žvėrimis, tai kokia man iš to nauda? Jeigu mirusiai nebus prikelti, tai valgykime ir gerkime, nes rytoj mirsime. Neapsirikite, blogos draugijos gadina gerus papročius. Pabuskite, kaip dera iš apsvaigimo ir nebedarykite nuodėmių. Jūsų gėdai pasakysiu, kad kai kurie iš jūsų visiškai nepažįsta Dievo. Gal kas paklaus, kaip bus prikelti mirusieji, su kokiu kūnu jie pasirodys? Neišmanėli, ką tu pasėji, net gimstai prieš tai nenumiršta. Kad ir ką sėji, tu sėji ne būsimą kūną, bet pliką grūdą, sakysime kviečių ar kitokių javų. Tuo tarpu Dievas duoda jam kūną, kokio panorėjęs ir kiekvienai sėklai savišką kūną. Kūnai nevienodi, žmogaus kūnas vienoks, gyvulių kitoks, dar kitoks kūnas paukščių ir vėl kitoks žuvų. Taip pat yra dangaus kūnai ir žemės kūnai, bet vienoks dangaus kūnų spindesys, kitoks žemės kūnų. Vienoks saulės švytėjimas, kitoks mėnulio blizgesys ir dar kitoks žvaigždžių žėrėjimas. Net ir žvaigždė nuo žvaigždės skiriasi spindėjimu. Toks ir mirusiųjų prisikėlimas. Sėjamas gendantis kūnas, keliasi negendantis. Sėjamas prastas, keliasi garbingas. Sėjamas silpnas, keliasi galingas. Sėjamas juslinis kūnas, keliasi dvasinis kūnas. Jeigu esama juslinio kūno, tai esama ir dvasinio. Taip ir parašyta. Pirmasis žmogus Adomas tapo gyva būtybė. Paskutinis Adomas tapo gyvybę teikiančią dvasę. Ne dvasinis esti pirmiau, bet juslinis ir tik paskui dvasinis. Pirmasis žmogus yra iš žemės, žemiškas. Antrasis žmogus iš dangaus. Koks žemiškasis, tokie ir žemiškiai, o koks dangiškasis, tokie ir dangiškiai. Ir kaip nešiojame žemiškojo atvaizdą, taip nešiosime ir dangiškojo paveikslą. Bet aš jums, broliai, tvirtinu, kūnas ir kraujas nepaveldės dangaus karalystės, ir kas genda, nepaveldės to, kas negenda. Štai aš jums atskleidžiu paslaptį. Nors mes ne visi užmigsime, bet visi būsime pakeisti staiga. Vieną akimirką, gaudžiant paskutiniam trimitui. Trimitas nuaidės ir mirusiai bus prikelti jau nebegendantis, ir mes būsime pakeisti. Juk reikia, kad šis gendantis kūnas apsiviltų negendamybę, šis marus kūnas apsiviltų nemarybę. Kadangi šis gendantis kūnas apsivilks negendamybę ir šis marus kūnas apsivilks nemarybę, tuomet išsipildys užrašytas žodis. Pergalė sunaikino mirtį. Kurgi mirtie tavo pergalė? Kurgi mirtie tavasis geluonis? Mirties geluonis yra nuodėmė, o nuodėmės jėga įstatymas. Bet dėka Dievui, kuris duoda mums pergalę per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Tad, mano mylimieji broliai, būkite tvirti ir nepajudinami. Vis uoliau dirbkite viešpatės darbą ir žinokite, kad jūsų triūsas neveltui viešpatyje. Rimtas ir stiprus tekstas, kuris turi savo išvadą, kaip reikėtų gyventi, ne tai, kad paklausyti dabar, bet kaip reikėtų gyventi, turint omenyje, kas yra geroji naujiena, kas yra Evangelija. Evangelija, kad Kristus numirė už mus, kaip skelbė raštai, kad buvo palaidotas, prisikelė trečią dieną, kaip skelbė raštai, tas prisikėlimas yra ne šiaip savo. Prisikėlimas yra mūsų viltis, nes krikščionis tiki pirmiausia, ne kad vien po mirties kažkokiu savo dvasiniu ar sieliniu pavidalu atsidurs kažkaip prie Kristaus, taip, ir tai yra, bet apie tai mes turim labai mažai ko, ir Paulius apie tai čia net nerašo. Jis kalba apie mirusių prisikėlimą, kaip toks krikščionių teologas,
anglikonų teologas Antiraitas sako apie gyvenimą po mirties. Tarsi dviejų lygių tas pomirtinis gyvenimas yra. Yra pirmas tas buvimas su Kristumi, kad tie, kurie yra užmygę Kristuje, kaip Paulius rašo, bus su Kristumi. Bet mes nieko nežinom, kaip tai atrodys. Bet po to ta galutinė šlovinga viltis yra būti prikeltam, kaip Kristus buvo prikeltas. Naujoj kūrinijoj. Toks yra mums vaizdinys duodamas. Nauja kūrinija, nauji pašlovinti prisikėlimo kūnai, naujas gyvenimas. Bet visa tai ateina per mirtį. Ir per mirtį, išskyrus jeigu Kristus ateis anksčiau. Kaip čia Paulius rašo, staiga, tada gali vykti tas pasikeitimas. Bet mes nežinom, kada Kristus ateis, negalim spekuliuoti, negalim žinoti tiksliai, tai laukiam, visada pasiruošę. Turim būti visada pasiruošę. Kaip man teko būti skautu, ir skautų pasisveikinimas yra toks, kad paspaudžiu viens kitam ranką, rodo skautų saliutą ir sako, budėk, o atsakymas yra, vis budžiu. Ir skautų yra gėda kažko nepastebėti, nesubudėti, nebūti akilam. Tai krikščionis yra tam tikrą prasme panašus į skautą, jis turi budėti. Jis negali apsileisti, jis turi aukt būti, ne įtampoj, bet jis turi budėti, jis turi pastebėti. Tai mes turim tą tokią prisikėlimo viltį, apie kurią mes labai mažai galvojam. Pas mums viskas kažkaip baigėsi dažniausiai taip, kad manęs kažkaip galbūt laukia pragaras, nes aš turiu daug nuodėmių, ir tada, jeigu aš patikėsiu Kristumi, tai yra mano toks išsigelbėjimo lapelis, kad aš ten nepatekčiau. Bet šiaip labiau norėčiau čia dar pagyventi, nes danguje tikriausiai nuobodu yra. Iš vis ten neaišku, kas vyks. O čia Paulius sako, kad va, tai yra ta aukščiausioji buvimo būsena, tas tikrasis pašlovintas kūnas, kurio mes laukiam. Bet laukiamės ne dėl to, kad norim būti, sakykim, tokie superherojai kažkokie. Bet dėl to, kad toje naujoje kūrinijoje ir yra visa tai, ko mes trokštam. Teisingumas, meilė, gėris, grožis ir svarbiausia, mes turim patį Dievą. Dievas yra mūsų pažadas. Jokia kita religija šito neturi. Tikėjimo sistema. Dievas yra mūsų dovana. Ne kažkokie vien tik tais atpildai. Nors apie juos irgi yra kalbama. Apie karūnas įvairias, kurias galima patumesti per Kristaus kojų. Apie apdovanojimus tokius. Yra irgi taip pat kalbama. Bet galutinis apdovanojimas mūsų yra pats Dievas. Bet čia dar Paulius rašo ir apie kitokią mirtį. Sako, aš kasdien mirštu. Kaip aš galiu kasdien numirti? Jeigu mes bijom mirties, sakym, ir tos mirties, apie kurią mes galvojam dabar, bet yra ta kitokia mirtis, kai tu turi numirti savo, ir jeigu mes bijom tos mirties, mes neišvengiamai tada bijosim ir numirti savo kiekvieną dieną vardant kito. Nes mes visą laiką bijosim kažką prarasti, nes save atiduoti, atrodo mums kažką prarasti, nieko negauti. O čia Dievo ekonomika yra priešinga. Kristaus ekonomika yra priešinga. Kad tik atiduodamas, tu gali kažką gauti. Tai ir čia taip pat, atiduodamas savo gyvybę, pavyzdžiui, Jėzus sako, kad didžiausia meilė yra savo gyvybę už draugus atiduoti ir jis pats tą padarė. Tai kaip mes galim būti pasiryžę atiduoti savo gyvybę, jau ir tiesioginė to žodžio prasme, jeigu mes galvojam, kad tai yra tik tais atidavimas, bet jisai kelia tik tai baimę, ir nėra jokio pažado. O pažadas yra. Pažadas yra pats Dievas. Dabar nežinau, kiek ta baimė sklaidosi čia, bet mintis yra tokia, kad mes esam šaukiami numirti kasdien, nuodėmėm savo, vardant kito esam numirti, padėti savo troškimus, vardant kitų troškimų. Aš jau čia turėkit omeny, kad nėra taip, kad dabar bet ką aš noriu yra blogai. Noriu pavalgyti, nevalgysiu, dabar žiūrėsiu, kaip kitas valgo. Ne apie tai čia kalbama. Bet tikriausiai suprantat, man nereikia daug šito aiškinti. Bet mes esam kviečiami numirti. Ir Paulius sako, kad be mirties tu negali tapti to naujų kūrinių. Neišeina. Savęs atidavęs tu negali tapti naujų kūrinių. Ir kai kurie krikščionių mąstytojai, žinomi tokie žmonės, jis ankstyvų amžių vadindavo netgi mirti savo sese, brangę sese. Kodėl? Dėl to, kad jinai jiems užtikrindavo viešpaties tą palaimingą viziją. Buvimą kartu su viešpačiu. Bet dabar, ar mums reikia trokšti mirties? Tada yra toks klausimas. Nes kitiems kyla toks klausimas. Galbūt reikia tiesiog trokšti tada mirties, nes greičiau pas viešpatį. Ir mes skaitysim dabar tokį vieną aprašymą. Ankstyviausią, ne ankstyviausią, bet pirmąjį tą, kurį mes turim, krikščionybės kankinio aprašymą. Ilgą, aš perskaitysiu jums.
apie Polikarpą. Čia ne kad daug karpų jis turi ir ne kad jis nedaug karpių. Polikarpas yra, reiškia, daug vaisiaus, tas jo vardas. Bet buvo toks kankinys ankstyvas, Polikarpas, kuris buvo nužudytas jau senatvėje ir ta jo kankinystė įkvėpė labai daug krikščionių. Ir mes turim aprašytą ją, kaip jinai atrodė. Aš jums ją perskaitysiu. Ir ten yra tokia ištrauka trumpa apie vieną žmogų, Kvintą, kuris nusprendė, kad jis irgi bus kankiniu. Ir save pats įdavė teismui romėnų per persekiojimą ir po to išsigando, paukojo romėnų devams ir nebuvo gerai. Ir dėl to sako, nedarykit taip. Jums patiems nereikia, jeigu jūs dėl Kristaus žada užmušti, tada atsiduokit. Bet patys neieškokit mirties. Šito nereik daryti. Tai prieštarauja Evangelijos dvasiai. Nes buvo tokių, kurie atsiradė. Atsirado tokių, kurie galvojo, kad vat, kankinys tai jau yra didžiausias sekinys ir dėl to man reikia tą padaryti. Bet buvo tokių kankinių, kurie pasitiko mirti ir pasitiko ją su viešpaties įkvėpimu kažkaip malonę, kur atrodo, žmogui tai yra neįmanoma. Ir iš tikrųjų tai yra neįmanoma. Jeigu jau viešpats kažką pakvietė, ar gal dar kviečia į kankinys, tai jisai duoda savo malonės kažkaip joje išsilaikyti. Tai mes apie tai dabar paskaitysim. Bet prie ko aš jį dabar vedu? Ne, drąsa. Drąsa mirties akivaizdoje arba tiesiog baigtinio gyvenimo akivaizdoje. Jinai mus įgalina gyventi visiškai kitaip, negu mes iš baimės norėtumėm. Save saugoti vien tik tais. Tik tais, kad man viskas būtų gerai. Vien tik galbūt savo šeimą, nekreipiant dėmesio nei ten giminės, artimuosius, savo miestą, savo šalį, dar kažką. Save labai stipriai saugoti. Čia nekalbu vėl apie išmintį, kad nereikia taupyti, nereikia gydyti sveikatos ar dar kažkokių dalykų. Gydyti kūno, gydyti sveikatos gal neišeina. Sveikata ir taip viskas jau normaliai. Bet toks, ką Paulius sakė, atsiminkit, perteklinis rūpestis gerais dalykais, kurie tampa mums geriausiais dalykais. Kūnas nėra blogas dalykas. Jo reikia rūpintis. Bet jeigu tampi narcizu ir vien tik savo kūnu rūpinėsi, tai yra problema. Taip pat ir su pinigais. Pinigai gali būti geras dalykas, žiūrint, kas su jais darai. Ir išmintingai juos reikia naudoti ir pataupyti reikia. Bet jeigu tai tampa galutiniu tavo gyvenimo tikslu, blogai. Bet, kadangi mes labai bijom visko, mes norim apsisaugoti save įvairiais būdais. Bijom, kad iš mūsų tyčiosis, dėl to reikia savo išvaizdą labai kažkaip užpampinti stipriai. Bijom, kad neturėsim ko valgyti, dėl to reikia vien tik kaupti pinigų ir niekam neduoti. Ir taip toliau. Bet jeigu mes pasitikim viešpačiu, kuris yra sunaikinęs mirties geluonį, mums nebereikia bijoti tiek daug. Mes galim save atiduoti vardan kitų. Mums nereikia įtampo įgyventi nuolatiniai. Kas bus, jeigu aš numirsiu rytoj? Kas bus, jeigu aš numirsiu ten po 15 metų ar dar kažkas? Mes gyvenam, džiaugiamės šito mums viešpatės duotų gyvenimu, bet mes žinom, kad mūsų laukia galutinis mūsų tikslas, tai yra viešpatės artumas naujoj kūrinijoj su prikeltais kūnais. Ir tai įgalina gyventi ramiau. Sveikata šlyja. Aš turiu daug visokių fizinių problemų. Prasidėjo viskas nuo krepšinio, stuburo išvaržos, trūkė raiščiai, meniskas įplyšęs, dar kažkas, visokių tokių dalykų. Man skauda stovė dabar, ta koja kerta. Ir daug metų. Ir aš prie tų dalykų pripratau. Tiesiog pripratau per ilgą laiką. Po to atsitiko toks dalykas man, kad pernai, bus beveik metai, kad aš vieną ausim praktiškai apkurtau. Ir man dabar joje nuolat spengia. Kurtumas nebuvo mano radare, niekaip. Fizinės traumos va tokios, jis visą laiką atrodė normalu. Ta prasme, kad jos yra, aš ilgą laiką su jom gyvenu, jau kaip senis nuo 22 metų. Taip yra, sunku kelti, ten guaiti, visokių tokių dalykų, bėgi, ten kelis išmyra. Prie tų pripratau. Bet kurtumas, jisai nebuvo, sakau, niekur mano radarė, kad aš galvočiau, kad va taip įmanoma man. Kitiem galbūt tai būna, kažkas apanka, kažkas apursta, dar kažkokie dalykai būna. Ir tada bam, atsitinka. Ką daryti tada? Ir tada supranti, kad kūnas yra gendantis kūnas. Jisai genda. Man tik blogės, man negerės. Viskas, kas skauda, dar labiau skaudės, klausa blogės, akis, va dabar irgi turėjau pakelti, aš nebeimatau to teksto normaliai, kaip senis, tik 35 metų. Žilt pradėjau prieš kokius 5 metus irgi tikriausiai. Turiu žilų plaukų. Taip tiesiog yra. Tai dabar ar man prarasti viltį? Ne, Dievas yra geras. Kad ir kas atsitiktų mano gyvenime, aš žinau, kad laukia tas šlovingas mirusiųjų prisikėlimas. Ir klausimas, ar aš to pasitikiu? Ir jeigu aš to pasitikiu, tada nebėra baimės. Bet jeigu mano tikėjimas susviruoja,
Tada pradeda atsirasti visokios baimės. O kas jeigu? O kas jeigu taip atsitiks? O jeigu tai bus? O jeigu tai bus? Nu jo, mes galim kiekvieną dieną klausyti. O jeigu? Bele kas gali atsitikti. O jeigu važiuosiu mašiną, dabar padarysiu avariją. O jeigu suvalgysiu dabar, paleis man vidurius. Kažką. Kaip yra buvę. Šitą gaidą ir baigime. Tai, o jeigu, galima taip klausyti, o jeigu, ne? Bet jeigu tu turi tą tokį dalyką, kuris visą tai nugali, ne, kas yra viešpatės baime ir pasitikėjimas viešpatės teisingumu ir meilė, tada gali gyventi be įtampos, tokio suprasdamas, kad taip, tie dalykai vyksta. Ir tai nėra kažkokia naujiena jau dabar, kad, o, žiūrėk, vat, netyčia, dabar netikėtai pradėjau senti, netikėtai man pradėjo dalykai kažkokį darytis, mes senstam nuolat tiesiog. Čia taip pat kaip žiema netikėtai užklupo kelininkus, ne? Kiekvieną kartą netikėtai išklumpa. Arba kaip Palangos tiem verslininkam, kurie, va, Palangos verslininkai skundžiasi, kad verslas, taip, blogai, šitą vasarą pati blogiausia turi, jis tada žiūri straipsnius 15 metų, vis blogiausia tą vasarą, vis tik blogin, blogin, blogin. Tai jeigu mes turim tą tokį, tą viltį Kristuje, jo prisikėlime ir jo gerume, turėdami viešpatės baimę, mes tada galim gyventi be įtampos pasaulyje, kuriame yra daug sunkumų įvairiausių. Ir ne tik kad gyventi, bet dar ir kitiem būti palaiminimu. Ir tai daryti drąsiai. Bet kad mes tai galėtume daryti drąsiai, mes turim turėti tą įsitikinimą. Kitu atveju mes bandysim tik save apsisaugoti. Ir tada iš mūsų drąsos jokios neliks. Bus tik kvailystė. Paulius irgi tai minėjo, kad daryti beleką, nutrūtgalviškai, tai nėra drąsa, tai gali būti kvailystė. Drąsiai elgtis yra, kai tu darai kažką, kas yra teisinga. Teisinga yra gelbėti kitą, pasiaukoti dėl kito, ne, padėti kitam ir taip toliau. Tai yra teisinga, tam yra reikalinga drąsa. Arba pasielgti teisingai kažkurioje situacijoje, kai iš tavęs yra reikalaujama elgtis priešingai. Apie tai buvo jau daug kalbėta. Tai mes turim tokią malonę gyventi laikais, kurie nėra tokie turbulencijų kratomi, kaip kad buvo pirmųjų krikščionių laikai. Kartais aš pagalvoju, o kaip būtų faina, kaip norėčiau būti tenais, pirmaisiais krikščionių laikais, ten pamatyti, va čia, apie ką mes skaitom, gal net šalia Jėzaus kojų visą kitą, bet kai tu pagalvoji, ką jam teko iškesti, didžiai dalį jų, pirmi trys amžiai, nu neiškirtas persikėjimas, toks žiaurus prasidėjo, bet jau ir mes skaitom šventam rašte, pirmas krikščionių kankinys Steponas, užmėtytas akmenim, po to tik ilgą laiką buvo tik blogiau, iki tol, kol buvo legalizuota Romos imperijos krikščionybė ir po to tapo jau imperijos religija. Pirmai jinai buvo legalizuota, nebuvo primesta visiems, tiesiog buvo leista jai būti. Bet ilgą laiką taip nebuvo ir būdavo žmonės teisiami myriop už tai, kad jie tiki. Ir ką reikėdavo padaryti, kad tavęs nenuteistų myriop, išsižadėti Jėzaus viešai ir pagarbinti Cezarį. Ir kai kuriuos netgi siūlydavo kai kuriems krikščionims, kad taigi tu širdie tikėk, bet tik dėl vaizdo, va truputį biškį paukok va, Cezariui. Ir vienas iš tų kankinių sakė, atrodo, čia tas pats Polikarpas, aš dabar tiksliai neatsimenu, bet kad aš jau tiek metų pragyvenau, viešpats man buvo toks geras, jis niekad man nieko blogo nepadarė, kaip aš galiu jo įsižadėti. Tai tas liudijimas dabar apie Polikarpo tą kankinystę gali tapti padrasinimu mums, mes tikriausiai nesusidursim su tokia situacija kaip Polikarpas, bet jinai, tas pavyzdys gali tapti mums įkvepiančiu numirti, mažuose bent jau dalykuose savo gyvenime. Vardant Kristaus, kuris yra geras mums. Tai Polikarpas gyveno 1-2 amžiaus sandūroj, apie 70 metus gimęs. Dar yra tikėtina, kad buvo rašomi kai kurie krikščioniški tekstai, kurie pateko į šventąją rašto kanoną, kurį mes dabar turim. Mirė jis apie 156 metus. Polikarpas, sakoma, yra, jis pažinojo apaštalus, tarp jų ir Joną, kai kurios kitus, kurie matė viešpatį, tai jis yra labai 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 šalia. Buvo labai gerbiamas žmogus savo metu ir dėl to, koks jisai pats buvo, dėl savo charakterio, bet taip pat ir dėl to, kad jis pažinojo apaštalus. Ir šita kankinystė, tai yra pirmas mums žinomas krikščioniškos kankinystės aprašymas, galbūt jų buvo ir kitokių, bet tai yra išlikęs iki mūsų. Ir šitas laiškas, šita laiško forma rodo tai, kad jinai yra skirta skaityti viešai. Dėl to aš taip ir padarysiu. Tas laiškas buvo prašytas tokiam viešam skaitimui, žmonių ugdymui, įkvėpimui, padrasinimui ir taip toliau. Tai čia reikės truputį, ne tai kad luktelti niekur, jūs neikit, ne šiaip laukit, bet klausykitės. O jeigu mano akis manęs nepaves, tai aš perskaitysiu. Bus ir rimtai vaikeliai.
Dievo bažnyčia viešinti Smirnoje, Dievo bažnyčiai viešinčiai Filomelijoje ir visoms kitoms šventosios bei visuotinės bažnyčios bendruomenėms siunčia linkėjimus. Tie gausėjo jums Dievo, Tėvo ir mūsų viešpaties Jėzus Kristaus gailestingumas, ramybė ir meilė. Mes parašėme jums, broliai, apie kankinius bei palaimintą į Polikarpą, kurio kankinystė tarsi antspaudas pažymėjo persekiojimo pabaigą. Beveik visa, kas buvo, įvyko tam, kad viešpats mums iš anapus parodytų, kokia yra evangelinė kankinystė. Matys laukia, kad būtų išduotas, kaip ir viešpats, įdant mes taptume jo sekėjais, kiekvienas žiūrėdamas ne savo naudos, bet kitų. Juk tikra ir tvirta meilė trokšta išgelbėti ne tik save, bet ir visus brolius. Šventos ir kilnios buvo visos kankinystės įvykusios pagal Dievo valią. Mat reikia mums tikrai maldingai Dievui priskirti visų dalykų valdžią. Kasgi galėtų nesižavėti jų prakilnumu, ištvirme, meilė valdovui. Čaižomi rimbais, kad būdavo galima matyti jų kūno sandarą iki pat giliausių venų ir arterijų, jie iškesdavo, kad net žiūrovai gailėdavo ir verkdavo, o jie tapdavo tokie taurus, kad ne vienas nedrebėdavo ir nevaitodavo. Kančių valandą, mums visiems parodydami, jog palikdami kūną, jie yra tvirčiausi Kristaus liudytojai. Ir dar daugiau, kad greta atsistojęs jiems kalba pats viešpats. Tad įsmeigę žvilgsnį į Kristaus malonę, jie paniekino žemiškosius kentėjimus, kad per vieną valandą įgytų amžiną į gyvenimą. Siaubingų kankintojų ugnis jiems tapdavo šalta, mat jie regėjo, kaip pabėgs nuo amžinos niekad negestančios ugnies. Ir širdies akimis žvelgdavo į gerybę skirtas ištvirmingiesiems. Kokis neregėjo, kausis negirdėjo, kad žmogui galva netėjo, tai buvo viešpatis jiems parodyta, nes jie buvo jau nebe žmonės, bet angelai. Panašiai ir pasmerktieji žvėrim sudraskyti, iškenti baisiausius skausmus, parblokštent aštrių kriauklių, užgriūti visokiausių kankinimų, gal kančiomis pavyksia, jei valdovas įstengtų priversti atsižadėti tikėjimo. Daug gudragalviavo velnės, norėdamas juos suklaidinti, bet dėkui Dievui visų negalėjo įveikti. Taurusis vyras germanikas savo ištverme padėjo jiems įveikti bailumą, narsiai susirėmė su žvėrimis. Kai prokonsulas norėjo jį perkalbėti, prašydamas pagailėti savo jaunatvės, jis pats jėga išerzino žvėrį, trokšdamas išsivaduoti iš jų neteisingo bei nedoro gyvenimo. Dėl šio polgio visi žiūrovai labai nusistebėjo dievamaimingos ir maldingos krikščionių giminės taurumu ir ėmė šaukti. Šalin bedievius, suieškokite Polikarpą. Vienas toks vardu Kvintas Frygas, neseniai atvykęs iš Frygijos, pamatė žvėris persigando. Jis ir save patį ir kitus buvo vertę savanoriškai pasiduoti teismui. Jį prokonsulas ilgai įkalbinimai įsitikino prisiekti ir aukoti stabams. Todėl, broliai, negalima pagirti tokių, kurie pasiduoda patys, juk Evangelija netaip mus moko. Polikarpos nuostabos vertas vyras. Iš pradžių išgirdęs apie tuos įvykius, neišsigando ir net nenorėjo likti mieste. Vis dėlto daugelis jį įtikino, kad reikia pasišalinti. Ir jis draugė su keliais kitais pasitraukė į sodybą netoli miesto. Dieną naktį nieko kito ten nedarė. Vien meldėsi, kaip įpratęs už visus žmonės ir už visas bažnyčias pasaulyje. Jam besimeldžiančiam 3 dienas prieš sugavimą buvo duotas regėjimas. Jis išvydo liepsnų apimtą savo pagalbę. Kreipdamasis ten buvusius, jis pareiškė, reikia, kad aš būčiau gyvas sudegintas. Vos jis persikėtojams gaištant, persikėlė kitą sodybą, tuoj pat pirmoje vietoje pasirodė jo ieškotojai. Tenai neradė, jie suėmė 2 jaunus vergus. Vienas iš jų kankinamas pasakė, taigi atsiradus namiškių išdavėjų, neliko kur slėptis. Ir inarchas Erodo bendravaikis išskubėjo atgabenti Polikarpo į stadioną. Įdant šis gautų Kristaus dalį, tapdamas jo bendražygių, o jo išdavėjai susilauktų Judo bausmės. Pasiėmę su savimi jaunuolį penktadienį apie vakarienės laiką, persekiotojai ir raiteliai su įprastiniais ginklais traukė skubėdami tarsi prieš plėšiką. Vėlai vakare surado jį kažkokio namelio aukštutinėme kambaryje atsigulusi. Matys nebenorėjo iš ten pereiti į dar kitą sodybą, sakydamas, tebūna Dievo valia. Išgirdęs, kad persekiotojai atėjo, nusileido žemyn ir ėmė kalbėtis. Ateivis stebėjosi, koks jis senas, koks tvirtas ir kad taip stengtas jūs laikyti tokį seną žmogų. O jis tą pačią valandą kaip mat paliepė atnešti jiems iki sotės valgio bei gėrimų. Tik pasiprašė, kad duotų laiko ramiai pasimelsti. Jiems sutikus, atsigręžęs į rytus, ėmė melstis kupinas Dievo malonės ir taip 2 valandas nenuilsdamas meldėsi, o tie klausydamiesi labai stebėjosi. Daugelis netėmė gailėtis atėję prieš tokį Dievui mielą senelį.
trumpą apžvalgą, tos, jeigu kažkur praleidot kažką, Polikarpą atsiuntė sugauti ir užmušti. Polikarpas gauna pats viziją prieš tai, kad tai turi kažkas panašaus turi vykti, jis turi būti gyvas sudegintas, jis tai supranta. Iš pradžių dar eina iš vienos sodybos į kitą, nėra taip, kad iš karto atsiduoda rankas, dar paeina, tarsi slepiasi nuo to persikaimo, bet jis žino, kas bus. Ir po to, kai jau išduoda jį, kad jis yra kitoj sodyboj, jis jau niekur nebeina, jis sako, tai būna viešpatės valia. Reiškia, atėjo laikas. Ateina jo sugauti, sugavusius jis pakalbina, paprašo, kad jiem duotų valgyti ir sako, ar galiu eiti pasimelsti. Ir meldžiasi, o tie valgo. Ir jie pradeda gailėtis, kad dabar va tokį senelį jiems reikės užmušti. Kai baigė melstis, paminėjęs visus, su kai kuriais jiem teko bendrauti, mažus ir didelius, kilmingus ir prastuolius, prisiminęs ir visuotinę bažnyčią pasaulyje, prisertinus valandai iškeliauti, buvo užkeltas ant asilo ir išgabentas į miestą didžiojo šeštadienio dieną. Jį pasitiko erenarchas Erodas su savo tėvu Niketu. Pasisodinę jį į savo vežimaitį, ėmė įkalbinėti. Kasgi blogo pasakyti, Cezaris viešpats, atlik atnašavimą bei kitą, kas tam reikalinga ir išsigelbė. Iš karto jis nieko neatsakė, jiems nesiliaujant atsiliepė, neketinu daryti, ką man siūlote. Praradę viltį perkalbėti, tie pradėjo jį plūsti ir jėga išstūmė lauk, o jis skrisdamas iš vežimaičio susižeidė koją. Tačiau jis liko ramus ir vedamas į stadioną žengė ir niekur nieko, guviai šlupčiodamas. O stadione kilo toks triukšmas, kad nebuvo įmanoma susišnekėti. Polikarpui žengus į stadioną iš dangaus pasigirdo balsas. Būk tvirtas, Polikarpai, būk vyras. Kalbėjusio niekas nematė, tik ten buvę mūsiškiai girdėjo balsą. Be to, jį atvedus kilo didelis triukšmas, nes žmonės išgirdo, kad Polikarpas sugautas. Atvis artin prokonsulas paklausė, ar jis esas Polikarpas. Šiam patvirtinus prokonsulas ėmė raginti, kad jis išsigintų sakydamas pasigailėk savo senatvės. Ir taip toliau, kaip įprasta tokiais atvejais kalbėti. Prisiek Cezario laimę, atsiversk, sušuk šalin bedievius. Tuomet Polikarpas oriu veido apžvelgęs visą nedorelių pagonių minę stadione ir parodęs juos rankas sudėjavo ir keldamas akis į dangų tarė, šalin bedievius. Kitaip tariant, šalin bedievius turi būti apie krikščionis šiame mintis, o jis parodė visus aplinkus sėdinčius ir pasakė tą patį, tik tokiu vat, poleminiu veiksmu sako, šalin bedievius. Prisiek ir tave paleisiu, prakeik Kristų. Polikarpas atsiliepė, 86 metus jam tarnauju ir jis manęs nenuskriaudė. Kiekgi galėčiau pikžodžiauti savo karaliui, kuris mane išgelbėjo. Anam ir vėl jį verčiant, nieko nematau dabar, prisiek Cezario laimę. Atšovė. Veltui manai, kad prisieksiu Cezario laimę, kaip tu sakai. Dėdiesi nežinas, kas esu. Taigi viešai išklausyk, esu krikščionis. Jei nori išmokti krikščionybės mokslo, duok man dar dieną ir klausyk. Prokonsulas atsakė, perkalbėk miestiečius. Polikarpas jam tarė, su tavim kalbėtis verta. Mes esam išmokyti atiduoti deramą pagarbą Dievo skirtiems valdovams ir valdžios atstovams. Jeigu mums tai nekenkia. O anuos laikau nevertais, kad jiem teisinčiausi. Tada prokonsulas tarė, turiu laukinių žvėrių, jei neatsiversi, atiduosiu tave jiems. O jis atsiliepė, šauk juos. Mums neįmanoma iš geresnių verstis į blogesnius, atvirkščiai gražu iš blogio pakilti teisingumą. Ir vėl prokonsulas tarė, ugnimi liepsiu tave sudeginti į žvėris niekinį, nebent atsiverstum. O jam Polikarpas, grasini ugnimi, kuri valandą liepsnoja ir to išges, matyt nežinai apie būsimą į teismą ir amžinąją kančių ugnį skirtą nedoreliams. Bet kodėlsi, liepk, ką norėjęs. Pasakęs tuos žodžius ir daugel kitų, jis susidegė narsumu ir džiaugsmu, o jo veidas suspindo malonę. Grasinamas jis nepasidavė baimiai, bet laikėsi taip, kad prokonsulas labai nusistebėjo ir pasiuntė savo šauklį stadiono viduryje 3 kartus paskelbti. Polikarpas išpažino esas krikščionis. Šaukliu tai apskelbus visa minė pagonių bei Smirnoje gyvenusių žydų, pagauta įniršio ėmė garsiai šaukti. Tai jis Azijos mokytojas, krikščionių tėvas, mūsų dievų griovėjas. Daugeliu mokas jiems neaukoti ir jų nešlovinti. Taip vis garsiau jie rėkė ir prašė Aziarchą Pilypą, kad paleistų liūtų prieš Polikarpą, tačiau šis atsakė, kad nežvėrių kova jau buvo pasibaigusi.
Tada minė ėmė vienu balsu rėkti, kad Polikarpas būtų gyvas sudegintas. Turėjo įsipildyti jo regėjimą su pagalbe, matys taip, tarp savo maldų buvo regėjęs liepsnojančią pagalbę ir kreipdamasis į kartu buvusius tikinčiuosius buvo pranašiškai pasakęs, reikia, kad mane gyvas sudegintų. Paskui viskas vyko labai greitai, greičiau nei gali apsakyti. Minė ėmė vilkti malkas bei žagarus iš dirbtuvių ir pirčių, čia itin uoliai, kaip papratę, prisidėjo ir žydai. Kai laužas pagaliau buvo sukrautas, Polikarpas nusivilko visus drabužius ir susijuosęs juostą, stengiasi pats nusiauti apavą. Šito jis nebuvo daręs anksčiau, kadangi tikintieji senai rungėsi, kuris pirmas palies jo kūną. Matys ir prieš kankinystę dėl savo dorybingo gyvenimo buvo apgautas visokios pagarbos. Tad kaip mat, jie apsupo reikmenimis atgabentais laužui kurti. Kai norėjo jį vienimis prikalti, jis tarė, palikite mane kaip esu. Tas, kuris leidžia man ištverti ugnį, duos ir jūsų vienims nepritvirtintam, kad būčiau nejudėdamas ant laužo. Tad jie, nors vienimis ir neprikalė, vis dėlto jį supančiojo. Stovėdamas už nugaryje surištomis rankomis, buvo tarsi ypatingas avinėlis, atrinktas aukai iš didelės kaiminės. Dievui parašta miela atneša. Žvelgdamas į dangų jis kalbėjo, viešpatė visagali Dieve, Tėvo mylimojo ir palaimintojo savo vaiko Jėzaus Kristaus, per kurį esame laimėję tavęs pažinimą, angelų, galybių bei visų kūrinių ir visos teisiųjų giminės gyvojančios tavo akivaizdoje Dieve. Šlovinu tave, kad šią dieną bei šią valandą teikėsi mane priimti į kankinių būrį, įdant turėčiau dalį tavo Kristaus taurėje amžinojo gyvenimo prisikėlimui su siela ir kūnu. Šventosios dvasios negendamybėje. Tebūsiu kartu su jais šiandien priimtas tavo akivaizdon kaip miela ir priimtina auka, kokią esi iš anksto parengęs, parodęs ir įvykdęs, nežinantis melo teisusis Dieve. Todėl ir garbinu tave už visą, laiminu ir šlovinu per amžinai dangiškai vyriausiai kunigą, Jėzų Kristų mylimąjį tavo vaiką, per kurį tau su juo ir šventąją dvasę tebūna garbė ir per būsimuosius amžius. Amen. Kai jis ištarė amen ir užbaigė maldą, ugnies tarnybą užkūrė ugnį. Šoko didelė liepsna ir pamatėme, kam buvo leista stebuklą. Tam esame išgelbėti, kad perdutume kitiems, kas buvo atsitikę. Liepsna įgavo skliauto pavidalą ir tarytum vėjo pripildytos laivo burės apsupo kankinio kūną. Šis viduje būdamas atrodė kaip ne kaip degantis kūnas, bet kaip kepama duona. Ar žaizdre žėrintis auksas sidabras. Ir užuodėme tokį gardų kvepėjimą, tarsi būtų skleidę kvapas milkalai ar kokie brangus kvepalai. Paskui nedoreliai išvydė, jog ugnis jo kūno sudeginti negali, įsakė pakviesti konfektorių, kad prisertinės prie Polikarpo pervertų jį durtuvu. Kai tai buvo padaryta, ištriško tiek daug kraujo, kad ugnis užgeso. Ir visa minė labai nustebo, matydama, koksai skirtumas tarp netikinčiųjų ir išrinktųjų. Iš pastarųjų buvo ir nuostabusis Polikarpas mūsų laikų, apaštalinis bei pranašiškas mokytojas, Smirnos katalikų bažnyčios vyskupas. Visa, ką jis buvo pasakęs ir ką paskelbė, jo lūpos išsipildė ir išsipildys. Anas priešas, paviduolis ir piktanoris, teisiųjų giminės priešininkas, regėdamas Polikarpo liudijimo didybę, nuo jaunystės nesuteptą gyvenimą, jo vainikavimą nemirtingumo vainiku ir tikrą pergalę kovoje pasistengė, kad mes negalėtume pasiimti jo kūno, nors daugelis troško tai padaryti ir prisiliesti prie šventų jo palaikų. Tad jis ir pamokė Niketą, Erodo tėvą, Alkės brolį kreiptis į valdytoją, kad šis neatiduotų kūno. Palikę nukryžiuotai, girdėjai jiems garbinti šitą. Kitaip tarė, dabar jau Kristus nebegarbins, dabar šitą pradės garbinti. Tai buvo pasakyta, raginant bei reikalaujant žydams, kurie sakė mums norinčius ištraukti kūną iš ugnies. Tačiau jie nežinojo, kad mes niekada nepaliksime Kristaus, kentėjusio už visus pasaulyje, kurie pasaulyje turėjo būti išgelbėti, juk jis, būdamas nekaltas, kentėjo iš nusidėjėlius. Todėl mes negalime garbinti ko kito. Mes garbiname tik jį, nes jis Dievo sūnus. Tuo tarpu kankinius vertai mylime kaip viešpatės mokinius ir sekėjus dėl jų nepaprasto prisirišimo prie savo karaliaus ir mokytojo. O kad ir mes taptumėme jų bendražygiais ir bendramoksliais. Centurionas, matydamas žydų sukeltą kivirčą, paguldė kūną viduryje ir kaip reikalavo jų paprotys sudegino. Todėl vėliau mes surinkę jo kaulus, brangesnius už puošniausius brangakmenius ar auksą, palaidojome, kur derėjo. Ten jei galėsime, surinksime ir viešpats duos su džiaugsmu bei linksmybe švesime jo kankinystę, jo dangiškojo gimimo dieną. Šitai paminėsime tuos, kurie užbaigė kovą ir kurie išlaisvins ir parengs būsimuosius kovotojus. Tai tiek apie palaimintąjį Polikarpą, draugę su Filadelfijos broliais tapusi kankiniu
12 Smirnos mieste. Iš visų labiausiai minimas jis vienas. Jo vardas visur skamba net pagonių lūpose. Jis buvo ne tik ypatingas mokytas, bet ir šlovingas kankinys. Visi geidžia pasiekti jo kankinystę, atitinkančią Kristaus Evangeliją. Savo ištvermingumu jis nugalėjo neteisųjį kunigaikštį ir laimėjo nemirtingumo vainiką su apaštalais ir visais teisėjais. Jis džiugodamas garbina Dievą, visagalį Tėvą, šlovina Jėzų Kristų, mūsų gelbėtoją, mūsų vairininką ir visos žemės katalikų bažnyčios ganytoją. Nu, katalikų čia reiškia visuotinės, čia yra graikiškas žodis, tiesiog verčiamas taip. Jūs prašėte išsamei papasakoti tai, kas pas mus įvyko, dabar per savo brolį Markioną ir mes aprašėme, kas buvo svarbiausia. Perskaitė, siūskite šitą laišką toliau esantiems broliam, įdant ir jie pašlovintų viešpatį, kuris pats pasišaukė išrinktuosius. O tam, kuris mus visų savo malonę ir gailestingumu gali nuvesti amžiną į savo karalystę, per savo viengimį vaiką Jėzų Kristų, te būna garbė, pagarba, galybė, didybė per amžius. Sveikinkite visus šventuosius. Jūs sveikina sintieji kartu su mumis ir visa tai užrašęs Evarestas su namiškiais. Palaimintasis Polikarpas kankinio mirtimi paliudijo Ksantiko mėnesio antrą dieną romėnų stiliumi, 7 dieną prieš kovo kalendas. Didį šeštadienį 8 valandą jis buvo suimtas Erodo, vadovaujant vyriausiam pontifikui Pilipui Tralianui, prokonsulų esant Stacijui Kvadratui per amžius viešpataujant mūsų viešpačiu Jėzui Kristui. Linkime jums, broliai, kad gyvuotumėte sekdami evangeliniu žodžiu Jėzus Kristaus, su kuriuo šlovė Dievui, Tėvui ir Šventai Dvasiai, vardant šventųjų išrinktųjų išgelbėjimo, kaip paliudijo savo kankinystę palaimintasis Polikarpas, kurio pėdami žengdami nuvyksime į Jėzus Kristaus karalystę. Tai iš Irenėjus Polikarpo mokinio kodekso nurašė Gajus, kuris gyveno drauge su Irenėjumi, o aš, Sokratas iš Korinto, nusirašiau iš Gajaus nuorašo. Malonė visiems. Pagaliau aš Pioniją surašiau iš aukščių minėtojų rankraščių, pirmiausia jos ištyręs, po to, kai palaimintasis Polikarpas man pasirodė apsireikšdamas, kaip paaiškinsiu toliau. Aš surinkau skiautas, kad viešpats Jėzus Kristus panašių būdų išrinktų mane į savo dangaus karalystę. Jam te būna šlovė su tėvu, šventąja dvasia, per amžių amžius. Amen. Tai va tokia istorija apie Polikarpą, vieną iš ankstyvųjų krikščionių kankinių, kurie aš viliuosi, įkvėpė mus matyti tą galutinį vainiką, Kristaus pergalę, ir jeigu nemirti taip kaip jis, tai bent jau numirti savo gyvenime, nebijant, kad mes turim kažką prarasti, nes tik prarasdami mes atrandam. Ir viešpatyje mes turim jau viską, kas yra reikalinga. Ir vienintelis dalykas, kurio mums reikia bijoti, tai yra paties Dievo. Ta baime, kurio buvo pristatyta. Ir ką sakė Džiau, ir ką sakė Paulius, ir ką kalbėjo Eduardas, ir ką jis sakė prieš tai. Drąsos mums reikia, bet mes patys jos iš savyje išsiprovokuoti negalim. Ir tik du dalykai, ką mes galim padaryti. Tik praktiškai, kadangi reikia praktiškai užbaigti, visi mėgsta praktiką. Jeigu nusišnekėsiu, tai rankas aš ploviau prieš tai ir bėgo rudas vanduo. Senai buvo matęsi, kad rudas vanduo bėga. Ir labai mažai jau buvo sunku rankas nusiplauti. Tai aš pasidezinfekavau su to dezinfekatorium, nusivaliau rankas, ir man po to burna labai džiugu, ir aš pasivaliau truputį, ir to dezinfekcinio skysčio man ant lūpų pateko. Tai jeigu aš nusišnekėsiu, tai čia dezinfekcinis skystis išneka. Tai vienas dalykas, tai nemelsti viešpatės malonės, kad jis mums duotų tokios drąsos, ne patys galvot, kad mes esam labai drąsus, nuostabus ir taip toliau. Melsti, prašyti, kad viešpatės duotų drąsos daryti tai, kas yra teisinga, ir numirti sau vardant kitų. Ir kitas dalykas, kultivuotai, kuo tu daugiau pasakai taip, kada reikia pasakyti taip, ir kuo tu daugiau pasakai ne, kada reikia pasakyti ne, tuo lengviau tampa vėliau. Taip pat yra ir su nuodėmiais, pats esat pastebėję. Kol nedarai kažkokio dalyko, kuris yra netinkamas, negeras tau ir kitiems, nedarai, yra kažkokia griežta riba, po to pagalvoji, ai, nu galbūt vieną kartą, man padarai antrą kartą jau ženkliai lengviau daryti. Trečią kartą, tu užmiršti iš viską, tai buvo kažkas, ko nederėjo. Tai panašiai yra ir taip, čia, tik čia yra sunkiau. Tas augimas dvasinis yra toks, nu, palyginimas gali būti, yra, gal tekim bėgti eskalatorium į viršų, kuris važiuoja apačią. Man yra. Nuvežė mumis iš Mažeikių, 12 metų buvom į Vilnių, paleido Maksimai, ir eskalatorius užėjo apačią ir į viršų. Pargriuvau kelieną į tą eskalatorium, kai krovais bėga. Nu, vien žodžiu, nėra lengva užbėgto. Tai vat, jeigu mes neaugam dvasiniam gyvenime ir savo charakteriu nestatydinam, jis nelieka toks pat. Mes važiuojam į apačią. Viskas nyksta blogia. Taip pat kaip kalbos, jeigu tu nekalbi kažkokią kalbą, tu nelygi taip pat kalbi, kaip kažkada buvo išmokęs. Tu kalbi prasčiau. Su sportu tas pats. Jeigu tu
nebesportuoji, kai jau pasieki kažkokią ten fizinę formą, kokią nori, sveikatą. Ir po to nustoji galvoji viskas, tai nebūsi visą laiką toks pat. Grįši atgal. Tai ir čia, kuo daugiau mes pasakom taip, kai reikia pasakyti taip, kuo daugiau pasakom ne, kada reikia pasakyti ne, mes ugdom savo charakterį, savo vidinį žmogų ir po truputį tampam drąsesniais, kada ateis jau tas tikroji išbandymo akimirka, mes galėsim pasakyti. Ne kažkaip taip stebuklingai, automatiškai, o, visą laiką grybavau, o dabar jau padarysiu teisingai. Ne. Jeigu visą laiką grybavau, tikėtina, kad teisingai nepadarysiu tada, kada ateis didysis išbandymas. Ir iš Dievo malonės gal jisai ir neteis, kol nebusim susitvarkę su tuo, tiksliau, kol Viešpats nebus su mumis susitvarkęs. Tai mano padrasinimas man ir jums patiems yra melsti Viešpaties drąsos, turėti Viešpaties baimės ir pasitikėti jo meilę ir malonę, kad mūsų laukia palaimingas santykis su Viešpačiu naujoje kūrinyje, kur bus kūnai iš numirusių prisikėlimas. Dėl to mes šiandien, turėdami tą viltį, galim daryti teisingą pasirinkimą drąsiai, vardant Viešpaties karalystės ir vardant kitų, ir tai yra didžiausia nauda mums, nors mums taip netrodo. Ačiū Viešpatie už tavo malonę, už tavo gerumą. Suteik mums drąsos, prašom, kad galėtum pasakyti ne, kada reikia pasakyti ne, ir taip, kada reikia pasakyti taip. Išpažįstam, kad patys neturim tam jėgų, bet Viešpatie prašom, kad tu juos mums suteiktum, šventoji dvasė teik, pripildyk, įgalink gyventi tikrą krikščionišką gyvenimą, sekant mūsų Viešpačiu, Jėzumi Kristumi, Dievo Tėvo šlovei. Amen.